Ok, doi, eu darom sveiki Gerai, čia eita, vėl vaikučiai. gyvenu. Darom sveiki čia Sveiku, vaikučiai. čia. Sveiku, šiandien atvykai į naują video, nieko šiandien nebengin. Tu visada sakai kažką bengin. Nu taip, Dobi, aš mes tau duosiu dažnai. goldą, tu nusipirk iron armor, okei? Sakau, mes dažnai benginamės, dojau. Ok, dojau, žiūrim, kas bus. Biškį padėsiu tau. A. Sargiai, šok, į priekį šok ir mušk. Reikia. Vat. Kai dėdė šok ir mušk visus. Davai, Beatrixas. Va, matai? Bum, garim, einam destroying bedą, einam destroying Aha. bedą. Gerai, tu varyk destroying bed, aš jos užlaikysiu, nes aš moku biškį pirkti. Op, op, op. Blet, Varyk gerai. destroying bed, dobi. Blet. Destroinai. Ne, ten būdas. Man sunku Ai, dojau. būdas. Blet, va šmirsi. Atvaro dar Atvarot! Čia baltas yra mūsų beisa Būk bei baltas. įse, būk bei, Čia. atvyk čia, atvyk. Jis Nu, čia, dovi jis dar čia lobby dar. ateina. Blet. Jis turi tą, oh my, čia profi. Šitą padedu. Viskas, I'm dead. Okei, okay, parkūrą varom, bet tai gal kažkas. Naudojau. Einam. Aš čia esu. Gerai, aš jau baigiau. Pažiūrėsiu, kaip tu darai. Davai, dobi. Čia lengva, žiauriai. Pančiam. Nori papančiat mane, supranti, jog mission impossible. Nu, jeigu šitą nepadarei, aš tave... Ai, gerai, gerai. Bro, wow, what the hell? Jo, čia gan lengvesnis toksai. Sakai lengvesnis, a? Jo. Nemanau, nes aš pirmą iš pirmo bandymo pabaigiau. Susikaupt. Let's go! Kaip tu jį pabytinai, a? Man tiesiog per lengva buvo. Varau atblanką. Br Nu kaip aš ant to neužšoku, kodėl? Susitinkam štuką štuką, okei? Okay? Abi pliusą štuką, okei? Okay? Susitinkam. Arba varom į mūsų survival serverį, okei? Ten sukurt Okay? naują hardkūrinį. Ką, hardkūro tu nori? Taip. Tada Kodėl? galėsim, kad jeigu kas mirtų, tai ką pagalėtumėm bent padaryti ir čia stoj itemus ten sumest. Tu nori hardkūr serverio? Taip. Dovė, žinok, aš tavo kapą tiek laiko darysiu. Nu, aš nenoriu. Ne, bet Nieko. rimtai, Dovė, tu Taip, noriu. neišgyvensi. Kai aš galiu skraidyti, aš pas tave ateisiu. Kokios tavo koordinatės? Minus vienas 80. keturi du vienas trys šeši. Čia tu dojau. Šiam vien. Dojau, Aš tu galiu... virš O, manęs. va, labas. Nusileisk, nukrisk. Nu ką, sveiki, prusaiti, čia Labas. mano gūžta. Saik, ne mano gūžta, aš Dovė. esu tačiau. Čia random? Jo. Tai čia nieko negali breikint, Ok, supranti? dojau. Čiau. Vaidovis. Vaida Petrona Brothers. Per lengva.